transformacijos aspektus vaizduojamąją liniją. Sparčiai per mediją skleidžiantis vaizdų dauginimuisi mūsų pačiame postmodernaus meno pasaulyje kilo natūralus noras atsigręžti pirmapradės vertybės arba pasiaiškinti pamatines kompozicijos ir erdvėje spontaniškai besiskleidžiančių harmoningų formų ištakas. Mūsų pačiame visatos procesų chaotiškos rauto ištakose, kaip teigia filosofinės teorijos, yra viską aprėdinti pirmapradė tuštumą. Išskirtinę svarbą būties procesams ir žmogaus gyvenimui aukština daugelis įtakingiausių ir rytų mąstymo tradicijų. Jose visi būties mąstymo ir kūrybos procesai traktuojami kaip prasidedantys nuo šios lietiningos pirmapradės tuštumos. Rytietiškos tuštumos sąvokos, platumas ir neapčiuopiamumas patraukia vaizduotę pasinerti į nepažinumo, nepatyrimo ir harmoningumo paieškas. Tuštuma užpildanti be galo daug pirmapradės jėgos savaiminės energetikos turinti harmoningos ir harmonijos ir autentiškumo sampratą. Kiekvienas mūsų juslėmis suvokiamas objektas, kuris skleidžiasi erdvėje ir turi transformacinių galimybių, gali patirti esmines metamorfozes, pakeičiančias jo formos fizinę būseną. Laikinumas, cikliškumas, transformacija, fiksuotų būsenų kitimas, trapumas yra neatsiejamas nuo būties procesų, kurių poveikį patiria tiek kūrėjas, tiek su jo kūrybinės veiklos susiduriančiais rezultatai. Viskas ir niekas, kaip chaosas ir tuštuma, gali būti vienas ir tas pats. Dar senovės kinų japonų mąstytojai atkreipė dėmesį į šį gerbinį pirmapradį tuštumos ir formos fenomenų sąryšingumą. Ne tik stebėjo, tačiau ir itin giliai skverbėsi į žmogų supančio pasaulio reiškinių esmę. Tuštuma nėra tik tuštuma. Rytų Azijos mąstymo tradicijoje aukštama pirmapradė tuštuma, kuri suvokiama potencialiai nematomų dalelių užpildyta visuma, apvaldinti visą mūsų supančią erdvę. Kita vertus tuštuma čia aiškinama ir kaip objektą formuojanti pirmapradė idėja. Kaip tai, nuo ko viskas prasideda mūsų supančiame pasaulyje. Tuštuma suvokiama kaip potencialios vidinės energijos skleidėja, teikianti formą objektams ir juos įprasminti, kurianti savaime, užvaldanti erdvę ir transformuojanti objektą. Tokia tuštumo samprata ir tampa mūsų kūrėjų ir žiūrovų, šiandien ypatingai aktualių apmąstymų apie kūrybą ir kūrybos procese apvaldomų erdvių ir formų transformacijų galimybių esmę. Vakarų estetika ir jos kategorijų pasaulis ženkliai skiriasi nuo tradicinės Rytų Azijos estetikos kategorijų. Tuštumos savitumo problemos vakaruose susidomėjimo sulaukė kiek daugiau nei prieš 50 metus. Tuo tarpu Rytų Azijos estetikos tradicijose jos užuomazgos siekia 1000 metus. Norėčiau aptarti vakariečių menininkus, kurių kūryboje išvelgė esmingos tuštumos sampratą. Prisimenant André Malraux žodžius, kad menas visuomet yra formų kalba, aptarsiu skirtingus menininkus, kurių kūryboje tuštuma tampa išraiškos priemonė ir forma. Meno kūrinyje tuštuma išvengiama per simbolius spalvas, abstrakčias formas, neišsakymą bei nutylėjimą. Tuštumos vaizdavimas meno kūriniuose atrodo sudėtingas uždavinys, bet yra keletas menininkų, kuriems puikiai pavyksta suvaldyti šią daugybę ir sunkiai pagaunamą temą. Pristatysiu menininkus kaip bus Kiriošas ir Jumota, Alberto Giacometti, Keidžiu ir Yves Klein. Taigi, Yves Klein po vidurių centre, Paryžiuje, patikė tokią instaliaciją, kurią vadina tuštuma. Taigi, tenais buvo eksponuota tuščia galerijos erdvė, jo darbas nuo kitų sekusių paskui skiriasi viena esmine detale. Sienas jis ištapė baltais dažais, kai tuo tarpu juos apusieji naudojo tiesiog gatavo produktą, galerinę erdvę. Klein idėja ir buvo tuo autentiška, kad jisai panaudojo teptuką ir tapė pats tas sienas. Taigi sumanymo esmė buvo per potėpį perteikti tą tuštumą ir tarsi ją vizualizuoti, kaip užmanyti.
Taigi čia vienas iš būdų, kaip ta tuštuma tampa tarsi įprasminama ir materializuojama kaip idėja tuštumos erdvėje. Kitas puikus fotomenininkas, tai yra, kuris sugeba užfiksuoti tuštumos fantomus savo nuotraukose, tai yra Hiroši Sugimoto. Menininkas kino teatre pastato fotokamerą, kurią įjungia prieš prasidedant filmui. Kamera ruošia vieną kadrą su įjungtu išlaikymo režimu. Visą laiką, kol trunka filmas, vieną ar tris valandas, ir tik po to fotografas nuspaudžia mygtuką, taip užfiksuojama tuščia kino erdvė su į ją įsirėžiančiomis skirtingo ryškumo šviesomis ir likusio balto kino ekranu. Greičiausiai vienas stipriausiai veikiančių mąstymą ir suvokimą bei pojūčius, kūrinių yra John Cage 433, tikiuosi esate girdėję, nes nebūtų nežiūrėjusi šiuo metu video. Tai tiesiog sukuria nepakartojimą niekio tuštumos ir tylos įspūdį. Žiūrovas kviečiamas stebėti ir pajusti į supančią aplinką kitaip. Koncertų salėje ar simfonijos orkestras ruošiasi kūrinį, pradžioje John Cage tarsi informuoja sakinį sakydamas, viskas, ką darome, yra muzika. Kūrinys prasideda ir orkestras neišleidžia nė garso. Instrumentai nejudinami, jais neatliekamas joks garsas, girdisi šurmulys, kosinti žmonės, šnardesiai, kvėpavimai, kniurkėdžių traškesiai, įsiklausoma į visą supančią aplinką. Erdvė, kaip jis skamba ir ai, tiesiog būnant žmonių miniai ir nieko per daug nedarant. Stipriai pakeičiamas suvokimas per įsiklausimą. Nieko netliekantis muzikantai paskatina girdėti save ir kas vyksta aplinkui. Muzikos netlikimas tai nebuvimas įvykių, kuris paskatina patirti tuštumą, kuri esti aplinkoje, bet ji nėra tuštuma, nes sąmoningai suvokiamas kitų garsų atsiradimas, kuris užpildo muzikos nebuvimą, taigi ir vėl tuštuma tampa kažkuo pripildytų ir veikiančių aplinkoje. Taip pat čia yra tų lapas, kaip nieko nesimato, nes tai iš tikrųjų ir nėra. Taigi, sekantis menininkas, tai yra Alberto Giacometti, šveicarų skulptorius, savo kūrybinį kelią pradėjo surrealizmo srovėje, neilgai truko grįžti prie natūralesnių formų, kurias kūrė savitų stilių. Jo darbuose labai svarbi erdvė, kuriai prasme teikia žmogaus vaizdavimas. Menininkas yra sakęs, visuose paveiksluose mane domina panašumas arba tai, kas man leidžia bent tiek atskleisti išorinį pasaulį. Giacometti visada bando pavaizduoti vieną ir tą patį veidą, žmogų. Jo kuriamos kultūrinės formos primena skeletus vaizduojamos stipriai išvestomis galūnėmis. Žmogus atrodo vienišas ir pasimetęs erdvėje šiuolaikinio pasaulio tuštumoje. Giacometti skulptūra einantis žmogus, kurią matome ekrane, tai viena stilizuota liesa išvestomis galūnėmis figūra. Daugiau primenanti skeletą nei realų žmogų, tvirtai žengianti į priekį. Derinys sujungia keistą žmogišką trapumą ir tvirtą ryšą. Per žingsnį atskleidžiama vidinė stiprybė, energijos impulsas, ryštas nesustoti. Vaizduojama žmogus nėra identifikuojama veidą. Per virpesius ir odos nelygumą galima manyti, kad tai bet kuris žmogus nešantis savo patirtis ir išgyvenimus, kurie atsispindi per medžiagiškumą. Tokia vaizdavimo pozicija primena ieškančio keliaujančio ir gyvenimo žmogaus įvaizdį. Tai keliautojas, stebintis pasaulį, kojos tvirtai remiasi į žemę, nors jis ir vienas, bet ryžta jam netrūksta. Tai pabrėžia kojų įtvirtinimas, esantis fiksuotas horizontas, kojos tvirtai remiasi į žemę, figūra visų kūnų žengia įstrižai, ji keliauja ir kuria ateitį. Ja būtų galima gerinti su daoistinio kelio paieška, kaip kelionės tikslo siekimo per savęs ir aplinkos pažinimą. Taigi, erdvėje pavaizduotas simbolinis dao rašmuo. Ši figūra žmogaus būties simbolis. Keliavimas atskleidžia būtį per ėjimą atveriamą tuštumą, nes keliaujant stebimą ir kitomis jūslėmis jaučiama supratę aplinką ir pasaulis. Dar nebūtų yra pasakęs, regėjimas visatos veidrodis.
Yra žinoma, kad Džekometi naikino savo kūrinius, tačiau juos saugojo ir slėpė dailininko brolis. Gal dėl didelio savikritiškumo ir nepasitikėjimo jo kūriniai tapo tokie išjusti ir nešantis tuštumos idėją. Tuštumos ir vienišumo, amžinos kelionės ir stebėjimo momentai svarbus Džekometi kūryboje. Šis menininkų kūrinių sąrašas atspindi labai mažą dalelę puikių ir talentingų atlikėjų, kalbančių apie tuštumą. Šią temą dirbo daug menininkų, tiek rytuose, tiek vakaruose. Menininkai skirtingoms priemonėmis perteikia tai, kas yra tarp išorės ir vidinės tikrovės, per tuštumos sąmonę. Mene forma perteikiamos vidinės būsenos ir į išorę. Taip sukuriami tuštumos idėja apčiopiantys kūriniai. Tuštumai būdingas glaudus santykis su objektu ir erdve. Tuštuma numanoma, juntama, kartais leidžiama apčiuoti. Inspiruota rytų tuštumos neapčiuopiamumo estetinės idėja sukūriau instaliaciją, kurią sudaro trijų ženklų materializavimas. Čia vaizduojami mano darbai iš buvusios parodos. Vaizduojami trimis medijomis vaizduoju tą patį objektą. Tai čia yra keletas nuotraukų iš ekspozicijos. Daug galvoju rinkdamasi objektų formos, kurios turi daugiau ar mažiau panašią prasmę skirtingose kultūrose ir žemynuose. Apskritimas vis pasikartojančios amžinosios būties ratas, cikliškumo simbolis. Trikampis traktuojamas kaip stabilumo tvirtumo. Kvadratas aiškinamas kaip tvarkos, darnos, pastovumo, statiškumo simbolis. Spontaniško gesto tapyboje piešiama vientisa linija, kuri netraukta vaizduojama ir struktūrinėme objekte iš metalo. Gestas popierėje įprasmina ženklą ir iš plokštumos transformuojasi į erdvinį objektą. Iš dvimačio vaizdavimo popierėje į nematerialios vaizdo medžiagos, kuri tirpsta ir nyksta laike, kyla materialaus objekto vaizdas. Darbuose kuriamas santykis su objektais, netaikant vien estetinio pasigėrėjimo. Man artimas minimalizmas. Tačiau čia nesiekiu jo kartoti, o tik įvedu geometrijos formos. Tuštuma ne visada yra stoka ir trūkumas, tuštuma taip pat yra pilnatvė, potencija ir visako galimybė. Tuštuma suprantama ir norima paaiškinti ne per visišką daiktų nebuvimą, o per būseną, kuri kyla tarp materialaus daikto ir vaizdinio. Ir to, kas rodo, pavyzdžiui, gestų. Tuštuma tiek kūryboje, tiek teorijoje gali būti suprantamas kaip namo sija, žmogaus stuburas, kuri yra nešanti konstrukcija, suteikianti formą ir tampanti objekto buvimo prasme. Tuštuma prabėjo per objektą. Kita vertus, tuštuma čia suvokiama ir kaip objektą formuojanti pirmapradė idėja atspirties tašką. Kaip tai nuo ko viskas prasideda mūsų pančiame pasaulyje. Rytuose tušis baltas lapas suvokiamas kaip erdvė, plotas, kuriame gali skleisti žiūrovo mintis. Vakarietiškas požiūris į baltą lapą kiek kitoks. Čia jis matomas kaip plokštuma, dėl to vakaruose užpildyta lapo dalis traktuojama kaip niekinga ir nieko nepasakyti. Dažnai vakarų pasaulio menininkai susiduria su balto lapo fobija, kuri neša pradžios pirmo prisilietimo sugadinimo baimė. Baltas lapas turi sąsajų su vakarams būdingu nihilistiniu požiūriu ir yra suprantamas skirtingai. Dėl to menininkui nėra paprasta prisijaukinti baltą lapą, ypač dirbant su spontaniška tušo liejimo technika. Čia iš parodos keletą darbų rodų. Taip pat objektai iš arčiau ir vaizduojamo gesto iš video filmo, kaip tai atliekama su figūra. Taigi, kita
metus Heideggeris yra sakęs, kad kiekvienas mąstymas pasireiškia skirtinga unikalia kalba, kuriai būdingas mislingumas, kuriame lieka kažkas nemąstoma ar tuščia. Dėl to gesto materializavimas, panaudojant skirtingas medijas, įrodo laikinumą, plokštumą, apčiuopiamumą ir stabilumą, susijungiant vakarų ir rytų mąstymą. Iškeliamas minimalistinio meno atributų ir filosofijos panaudojimas, įvedamas transformacijos geometrijos formos. Tame yra randamas mano santykis su minimalizmu ir simbolizmu, bet nesiekiant jų kartoti. Kūrybinis darbas – tai materializuota gesto išraiška ir skirtingas kompozicinės bei erdvinės metamorfozės. Dabar perėsiu prie išvadų. Vadinasi, glaustai aptartos tuštumos meninės raiškos formos meno pasaulyje iškyla kaip pirmapradės pasaulio ir jo procesų įvairovę gimdančios struktūros, kupinos galingos kūrybinės potencijos sampratos. Vakarų pasaulis dalis yra persismelkęs nihilistiniu požiūriu, dėl to žadimas ir rytietišką pasaulio ir tuštumos sampratą, kaip būdu išvelgti daugiau pozityvumų. Įvairiais aspektais išnagrinėta rytų kraštų kosmogoninės ir filosofinės teorijos, toliau sąmoningai perkeliama į estetikos ir meninės kūrybos problemų plotą. Iš čia kyla išskirtinis dėmesys rytų Azijos spontaniškos estetikos krypčių daoizmo čanzen poveikiu įvairioms meno rūšims. Pirmiausia, rytų Azijos namų sistemoje ilgai viešpatavusi į kaligrafiją ir tušo tapybą, o taip pat skulptūrai. Šių problemų sprendime pagrindiniai tyrinėjimo uždaviniai buvo perkelti į objektų formų transformaciją konkrečioje erdvėje ir pamatinių kompozicijos problemų sprendimą. Vadinasi, šio tyrimo išeities taškas tapo įtakingiausiuose rytų Azijos estetikos ir meno kryptise daoizme, čan ir dzen susiformavusių estetinių tuštumos principų pritaikymas kaligrafijos ir skulptūros kūrinių kompozicijose sprendimas. Kita vertus, tuštumos fenomeno estetinių aspektų analizė rytų Azijos kaligrafijoje ir tušo tapyboje akivaizdžiai liudija, kad kinų ir japonų menininkų požiūris į tuštumą iš esmės skiriasi nuo šimtmečiais viešpatavusioje vakarų klasikinės estetikos ir meno tradicijoje. Rytų Azijos tradicijos pakraipos menininkai tuštumą žvelgia kaip neišsemimo kūrybinio įkvėpimo versiją. Kūryba jiems yra gebėjimas transformuoti gamtoje gyvuojančią neišsemiamą formų įvairovę. Leidžia prisiliesti prie tokių gelminių kūrybos versmių, kurias atskleidžia didesnę kūrybinės raiškos formų įvairovę. Daoistinėje čan ir dzen meno tradicijos įsivyravusio tuštumos fenomeno interpretacija metaforiškai būtų galima palyginti su estetinio skonio išugdytų per gamtos ir pasaulio reiškinių meditacinę kontempliaciją. Intuityvų pasinerimą į gelminę būties procesų ir gamtos reiškinių esmę, nuolatinės jų kaitos matymą ir pajutimą. Dao visą kas supa aplink. Jis reiškia, jis teikia idėjas, kurias iš žmogaus stebėtas pamatęs užfiksuoja. Kinų ir japonų dailės tradicijose remiantis šio tuštumos, kaip pirmapradės reiškinių esmės estetika, sukurta daug įstabių gamtos grožio gelmę esmę aukštančių meno kūrinių, kurie išsiskiria puikiais kompoziciniais sprendimais ir netikėtomis įvairių erdvinių sprendimų erdvinių planų santykių interpretacijos, kurių tikslas reginti ne išorę, o esmę perteikti ir įamžinti žmogų supančios gamtos grožį, harmoniją ir formų įvairovę. Tuštuma čia tarsi sklendė erdvėje, tačiau kaip išsiaiškiname, nėra vakarietiškai suprantama tuštuma, kuri asocijuojasi su nebūtimi. Ji yra visapinant apimanti kupina galingos kūrybinės potencijos, pripildyta neišsemiamų savo įvairovę prasmių ir kartu apkobinti kūrėją, suteikianti prasmę kiekvieno daikto būčiai ir formai.